Taigi sveiki atvykę į to 50 prieveiksmių anglų kalboje. Antra dalis, antra pamoka. Iš esmės, jeigu neperžiūrėt pirmos dalis, reikėtų galbūt ją peržiūrėti, kad įsivažiuoti, ar ne, tiesiog žiūrim, ką žinot, pasikartokit, galbūt parašykit po pamokos, kiek iš šitų prieveiksmių jau žinot, kiek galbūt jų naudojat kasdienai savo kalboje. O visus kitus, žinoma, reikia išmokti, bandyti pradėti naudoti ir traukti savo žodyną. Ok, tai pereikime iš karto tada prie pirmo žodžio, tai yra beveik. Kaip pasakyti beveik anglų kalboje? Beveik. Beveik. Tai būtų almost, ar ne? Almost. Beveik, almost. Almost. Tai dabar jis beveik tai padarė. Jis beveik tai padarė, kaip tai skambėtų. Jis beveik tai padarė. Tai būtų he almost did it, ar ne? He almost did it. He almost did it. He almost did it. Galbūt būtų maybe. Maybe, ar ne? Maybe. Galbūt maybe. Maybe. Tai dabar tikriausiai probably. Probably, ar ne? Probably. Tikriausiai probably. Probably. Tikrai arba, kitaip tariant, neabejotinai, tai būtų definitely. Definitely. Nes tikrai dar galėtų būti ir really, bet labiau, pavyzdžiui, būtų really prieš veiksmažodį, ar ne, tarkim, I really like, ar ne, bet galėtų būti definitely like. Abu jie, iš esmės, labai panašius dalykus reiškia. Aš tikrai tau paskambinsiu. Pavyzdžiui, čia nepasakysim really, ar ne, nors galėtumėm tiesiog trupučiuką tai keistai skambėtų. Aš tikrai tau paskambinsiu, I will definitely call you. I will definitely call you. I will definitely call you. Dabar tiksliai, kažką tiksliai padaryti, ar ne? Tai būtų exactly. Aišku, exactly mes kartais tiesiog sakom, šiaip, pavyzdžiui, kažkas mums pasako, mes tikrai taip, tiksliai. Tada sakom exactly irgi. Bet tai tuo pačiu reiškia ir kaip tiksliai, ar ne? Exactly. Dabar greitai būtų quickly. Quickly, greitai, quickly. Lėtai būtų slowly, ar ne? Tai pavyzdžiui, jie lėtai atidarė duris. Jie lėtai atidarė duris. They slowly opened the door. They slowly opened the door. Ar ne? They slowly opened the door. Atsargiai, arba atsargiai, būtų carefully. Atsargiai, carefully. Lengvai būtų easily. Bet kai turiu omeny lengvai, tai ne tai, kad fiziškai lengvai, nes tai būtų lightly, ar ne, taip, lengvai švelniai žingsnius dėjo, bet pavyzdžiui, lengvai, kad, be didelių pastangų, tai būtų easily, kaip easy, ar ne, tai aš lengvai galėčiau tai padaryti, reiškia, be didelių pastangų galėčiau tai padaryti, I could easily do that, sakot, I could easily do that. Sunkiai arba stipriai, tai būtų hard. Beje, hard gali būti ir būdvardis, ta prasme, sunkus, kietas, stiprus irgi sudėtingas netgi gali būti. Tas pats hard nesikeičia, jokia galūnė neprisideda. Yra hardly, bet hardly labiau reiškia, kad beveik ne. Pavyzdžiui, he hardly did it, jis beveik to nepadarė, ar ne? Tai mes turim sunkiai, stipriai, tai būtų tiesiog hard. Paprastai hard, paprasta galūnė. Tai jis stipriai trenkia durimis. Tai būtų he slammed the door hard. Jis stipriai trenkia durimis. He slammed the door hard. Gerai būtų well. Tai pavyzdžiui, mes gerai sutarėme, nes sutarti yra to get on, gauti ant, lyg tai sakom, tai yra frazinis išsiriškimas, ar ne? Tai to get on, tai mes gerai sutarėme, mes sakome
We get on well. We get on well, ar ne? We get on well. Dabar blogai būtų badly. Nu, tai blogai tai reikštų, kad stipriai labai blogai. Pavyzdžiui, he was badly injured. Jis buvo stipriai sužeistas, labai stipriai blogai sužeistas. Mes taip lietuviškai sakytumėm stipriai sužeistas, ar ne? Ten nedaug dievė avarijos kažkokiu metu, ar ne? Bet blogai būtų badly, ar ne? Arba galima dar kitų variantų badly panaudoti, sakyti, pavyzdžiui, aš labai stipriai to noriu. Nu, tarkim, I badly want this. Aš taip jau blogai, baisiai to noriu. Mes sakom baisiai noriu. Angliškai sakom ne baisiai, angliškai sakom blogai noriu, ar ne? Kad jau ant tiek noriu, kad net blogai nereikia taip norėti, ar ne? Blogai yra taip norėti, čia tą turiu omeny. Blogai, badly, ar ne? Laimingai, happily būtų laimingai, happily. Tai pavyzdžiui, jie gyvena laimingai, pasakos pabaigoje kažkokios tai, ar ne? Jie gyvena laimingai, they lived happily. Tyliai būtų quietly. Tai garsiai, pavyzdžiui, būtų loudly. They played the music loudly. Jie garsiai grojo muziką, tiksliau, jie muziką grojo garsiai, sakytumėm, ar ne? They played the music loudly. Kartu, irgi svarbus prieveiksmis, tai yra together, ar ne? Kartu, together. Tai dabar, pavyzdžiui, vienas arba viena yra alone, ar ne? Alone. Vienas, viena, alone. Aš padarysiu tai vienas, na kaip, be alone, vienas namuose, ar ne? Home alone. Aš padarysiu tai vienas, mes sakome, I will do it alone. Ar ne? I will, nes ateitis, I will do it alone. Vėl, again, ar ne? Again. Tolyn išvykęs arba nuo kažko tai yra away. Nu, tai pavyzdžiui, jis nuėjo. Tai kaip yra eiti vykti, prisimenam antrą formą ir tada pridam away. Tai sakom, jis nuėjo, he walked away, ar ne? Vykti gal būtų to go, tai būtų went, he went away, išvyko, ar ne? O nuėjo, he walked away. Atgal yra back. Nu, tai jis parėjo atgal, he walked back. Ar ne? He walked back. Jis kaip parėjo atgal. Galbūt tai neįprasta suvokti kaip prieveiksmį, atsako klausimą kaip, bet tokia yra paskirtis šito žodžio, ne? Atgal yra back. Anksti yra early. Vėlai yra late. Čia ne late, kava, ne? Late. Toli yra far, ar ne? Toli, far. Arti yra near, arba close, galėtų būti ir close, arti irgi yra žodis, close arba near. Galim sakyti not far, netoli irgi, tai būtų tiesiog, prieš tai buvo žodis tik tai neiginy, ar ne? Tai būtų arti near, close, not far. Near, close, not far. Kas beje dažnai sakoma yra not far. Tai jie gyvena šalia mano namo. They live near my house. Ar ne, sakom, they live near my house. Jie gyvena šalia mano namo. They live near my house. Galbūt. Pabaigai turim seną gerą galbūt, kurį tikrai manau, kad galbūt žinot. Galbūt, aišku, yra anų kalboje, maybe. Turbūt pats dažniausias prieveiksmis, ar ne? Atsakom yes, no, arba maybe, ar ne? Tai pakankamai dažnai naudojam ir maybe. Tai tokie mūsų tie prieveiksmiai, ar ne, dažniausiai, kaip sakau, parašykit, kiek žinojot, kiek galbūt nežinojot. Galbūt tikresnis klausimas yra ne kiek iš jų iš tikrųjų žinot, o kiek dažnai naudojat kasdieniai kalboje, nes svarbu jas ne tik žinoti, bet įtraukti į savo kalbą, nes jie truputėlį praplečia tai, ką mes sakom, trupučiuką
duoda tokio kaip įrėmina viską, ką sakom, ar ne, nes mes galim pasakyti ką, bet kartais kai pasakom kaip, kas ir yra prieveiksmis, ar ne, iš esmės. Tai priduoda specifinio prieskonio mūsų kalbai dalykų, kurį mes pasakom ir prieveiksmis reikia naudoti, ar ne? Tai pakankamai svarbus dalykas. Jie dažnai sujungia, dažnai papildo, dažnai apsako, kažką tai kažkai nusako ir tai yra reikalinga mūsų kalbai. Tai va, tai jeigu daugiau norit žodžių, frazių, turiu nemokamą audio PDF knygelę, jeigu dar nesate jos parsisiuntę, būtinai parsisiųskit ar ne, naudokit, sėkmingai naudoja žmonės. Nemokama mano dovana jums tai yra beje, tiesiog naudokit, mokinkitės anglų kalbą. Ačiū, kad esat su manim, ačiū, kad žiūrit pamokos čia. Ir ką, susimatom tada jau kitoj pamokoj, kitą kartą. Iki.